Teko jau man išmėginti nemažai DJI dronų, bet būtent šito DJI Avata dar nemėginau. Todėl gamykla tuo pasirūpino ir man padovanojo 1 Avata modelį. Laukiau labai ilgai, tai galiu pagaliau užsipakuoti ir pasileisti. Prieš tai aš turėjau šitą DJI FPV droniuką, buvo fantastinis jisai, bet dabar pagaliau išmėginsiu dar mažesnio dydžio. Ir mėginsiu su kiečiausiais komplekte esančiais akiniais. Jų gali būti komplektacija su tokiais akiniais ir su štai tokiais, tai gal būtent su tokiais šustriausiais. Eik tu sau, koks jisai fainas, bus jėga lysti kur nors tarp nedidelių kliučių. Jisai mažesnis negu kad atrodė nuotraukoj. Toks realybėje atrodo miniatiūrinis, nedidelis. Tie sparneliai tokie nedidukai. Komplekte dar bus atsarginiai sparneliai, krovimo laidas ir krovimo adapteris. Video kameros objektyvas, dronų dydis, FPV ir Avata. Tokie mažiukai ir lengvučiai. Eik tu sau jų dydis. Galim palyginti su kitos versijos akiniais. Dydis akivaizdus. Galim nuo lęšių nuimti apsauginį dėklą. Ekranų dydis vienų ir kitų akinių. Galim pasižiūrėti, kas toliau akinių komplekte yra. Tai aišku, laidas baterijai, dirželis, akinių lęšis, valdymo pultas. Galim iš karto prasipakuoti, pasižiūrėti, kaip patogus rankoj. Na, tikrai limpa prie jos. Turėtų būti smagu. Tuomet akinių baterija ir laidas greičiausiai į akinius. Na ir aišku, šičia instrukcija. Ir kaip įdomiai padaryta, gali pats pasirinkti pagal akis dioptrijas. Viską išsipakau iš pakuočių ir komplekte gaunam patį droną, bateriją, video akinius, valdymo pultą, kroviklį, atsarginius propus, atsuktuvą, lęšių apsaugą, dirželį, C laidą, akumą akiniams, USB-C laidą, maitinimo laidą ir lęšius. Dabar viską galim uždėti pasikrauti. Čia drono akumuliatorius. Pradėjo krautis. Ir čia kraunasi video akinių akumuliatorius. Ir uždėjau valdymo pultą pasikrauti. Visos baterijos pasikrovė, tik tai kad oras truputėlį pagedo. Dabar dar galvoju, pirkti ar nepirkti draudimą, bet gal reiktų pasiimti, čia 5 eurai nėra tiek daug. Visiems perkantiems dronus pas mus suteiksim teorinių žinių ir jeigu reikės padėsim paleisti droną į orą. Tai yra užregistruosim ir rašysim naujausią programinę įrangą už jūs. Viskas paruošta, lekiam išmėginsim lauko sąlygom šį Avata droniuką, kuriuo noriu išmėginti jau tikrai seniai, nes prieš tai teko skristi su FPV droniukais, kurie renkami iš detalių, nors ir galima susirinkti neblogus tikrai iš detalių dronus, bet reikia skirti žiauriai daug laiko, programavimo ir taip toliau. O šito jau nebenoriu aš daryti, anksčiau tą darydavau, tai ilgiau ten programuodavai, nei skrisdavai. Dabar įmis Avata tiesiog ir leki. Tikiuosi, kad pirmam skrydis su šitu žvėriu nesinorės daryti nesąmonių, bet jaučiu šičia miške, įlysti su juo tai bus jėga, bet dabar lėkiu jaučiu ant kopų. Ir jaučiu kilsiu nuo paspirtuko, nes nėra niekur kur pasidėti. Viską susijungiau, galim kilti.
Ok, pirmas skrydis sėkmingas, ties nuleidžiant labai kelia smėlio grūdelius į viršų. Reikėtų pasimti kažkokį tai mašinos jaučių kilimuką nutupdant, o šiaip tai jėga, teigiamų emocijų pasikroviau. Žiauriai smagu buvo, žiauriai smagu palei žemę skraidyti, žiauriai smagu kažkur tai kuo arčiau medžių viršūnių, bet kadangi dar nejaučiu atstumo, tai dar nekvailioju, bet bus galima su juo matau ir matau, kad bus labai neblogai atsparumas smūgiam, bent jau kiek esu girdėjęs iš klientų, kad dar nei vienas, sakė, nebuvo sulaužęs, nes buvo ir medį pakabinės ir gerai kaukštelės. Aišku, smūgis smūgiui nelygus, bet vis tiek tai yra geriau negu prieš tai buvęs dronas FPV. Antras drono skrydis, dabar pamėginsiu visiškai miške skristi tarp medžių. Manau, bus jėga, nes noriu su šitu dronu daryti tikrai tą, ko nesinori daryti, pavyzdžiui, su miniukais. Tai dabar jungsiu, dar parodysiu skirtumus iš tikrųjų dronų, kas ką daro mygtukai. Tai normal režimas tai valdysis žiauriai lengvai, lygiai taip pat kaip visi didžiai kiti serijos dronai. Sportas tai vėl lygiai taip pat valdysis kaip kiti didžiai serijos dronai, tik tai greičiau. O manual režimas tai jau galima su šitu dronu daryti visokius triukus. Apsiversti, aukštėlininkas ir taip toliau. Jau nebesilaiko nei horizontalioj padėty, nei pozicijos nelaiko dronas. Dėl to galima daryti triukus ir galima manevruoti tarp medžių kažkur labai greitai. Bet dar šį kartą nemėginsiu, mėginsiu ant sporto turbūt režimo. Kągi, kylam. Čia pirmas atsitrenkimas, bet nieko dronui neatsitiko, skridau toliau. Taip smagiai seniai buvau paskraidęs, iš tikrųjų pasiilgęs aš tų FPV droniukų. Visur, tarp medžių šičia duoduosi. Aišku, dar vengiu, jaučiu, kai galiu priartėti per arti, bandai susistabdyti, reikia dar praktikos, bet tokį droną sugebės valdyti bet kas iš tikrųjų, naujokui, tai čia yra. Aišku, dabar girsiu, pasirodysiu turbūt taip, kad parduot. Nu, bet jo, tą stengiuosi daryti, bet, prieš kokius, nežinau, 6-7 metus tekę nemažai man skraidyti su jais FPV ir tikrai išnisdavo ten viską dėlioti, lituoti, programuoti ir taip toliau. Šitą droną pasiemi ir naudoji. Jokių programavimų, pasikrauni batarkę, matai vaizdą, skrendi. Einu pasikrauti akumuliatorių dar kartą, skrisim vėl. Šį kartą skrisiu kažkur tai arti vandens, noriu kuo arčiau jo praskristi, arčiau kuo smėlio. Nes kaip prieš tai matėt video, skridau ant kopų ir miške. Miške tai žiauriai patiko, norėsiu kartoti kada. O dabar noriu šičia dar praskristi ir galbūt netgi didesnius šiek tiek atstumus. Viskas susiruošiau paskutiniam šiandienos skrydžiui. Šiaip dalykėlis patiko. Gal galėtų batarkę laikyti ilgiau, kita vertus 15-16 minučių nėra tiek mažai. Turint galvoj, kad su ankstesniais dronais FPV skraidydavau net, nežinau, maks 5 minutės ir būdavau laimingas. O iš visų, sakė, profai skrenda 2-3 minutės, tai nes batarkių iš vis reikia labai daug turėti.
O su šitu neprofas skris dar ilgiau nei 15 minučių, kas yra tikrai daug. Šita batarkė laiko, net negaliu atsakyti dabar pagal specifikacijas, bet ilgai. Priskridau 2 skrydžius, nusodinau pusę padalos iš 4. Šitas valdymo pultas, tai iš viso turbūt neužmušamas bus. Na ką, jungiam ir kylam. Viskas, vaizdą vėl matau. Vaizdas žiauriai gražus, gaila jums neina perteikti, bet bus vaizdas toks pat, kaip kad į kortelę dabar įrašysiu. Spaudžiu iškart filmavimo mygtuką ir laikas pradeda eiti. Kylam. Su šiuo Avata drono skrydžio. Šiaip žiauriai jėga, žiauriai manevringas, labai lengvas valdymas. Įjungiu, pasikartosiu dar normal režimą. Jis toks lėtas pasidaro, kaip ir visi kiti dronai. Sportas, padidėjo tiesiog greitis, labiau pakrypsta į priekį, kaip matom. O šitas manual tai leis man akrobatinius triukus daryti su juo. Taigi ir galiu rekomenduoti šitą Avata droniuką, tai jeigu norit įsijausti labai į piloto vaidmenį, tada tikrai taip. Bet jeigu norit kur nors gražių kadrų pasifilmuoti iš kelionių, tada užteks ir mini serijos dronų. Beje, dabar juos ir kelsiu, bet jūs pamatysite jau sekančioj serijai. Dabar mėginsiu mini 3 su skirtingais valdymo pultais. Aišku, smėlis nėra gerai, tai bandykit visą laiką pasitiesti. O šiaip tai ačiū, kad žiūrėjot. O skristi man buvo žiauriai smagu. Ne tik tai vien dėl reklamos, bet taip pakaipau, ypač miške buvo nerealiai smagu išvengti liūčių ir taip toliau. Tai va. O jeigu norit apžiūrėti gyvai šitą fainuolį, tai galite apsilankyti Savanorių prospekte 206 Kaune ir parodysiu ir pademonstruosiu gyvai. Ačiū.